Veikdami konkurencinėje aplinkoje, įvairūs subjektai, norėdami išlikti, privalo prognozuoti ateitį. Taip pat ir valstybėje privalu turėti institucijas, kurios užsijama ateities scenarijų analizę. Tarp tokių institucijų ir Lietuvos nacionalinė Martino Mažvydo biblioteka, kurios strateginio prognozavimo skyrius kartu su Seimo ateities komitetu jau 4 metus iš eilės organizuoja metinę įžvalgų konferenciją Pasaulinės tendencijos ir nacionalinis saugumas. Pagal bibliotekų įstatymą tai yra pagrindinė šalies viešoji, mokslinė, parlamentinė ir nacionalinė biblioteka. Tai va ta parlamentinės bibliotekos misija yra viena iš sudedamųjų dalių, labai svarbi. Bendradarbiaudami su Seimo ateities komitetu organizuojame jau ne pirmą sėkmingą tarptautinį renginį. Tokiu būdu mes gauname puikų rezultatą, kurio svarba aktuali visai valstybei. Iš tikrųjų, bet koks sprendimas turi remtis į aišku prognostinį scenarijų. Tas scenarius formuojamas remiantis informacija, turima informacija ir mes čia bibliotekoje ją turime. Prognozavimas ir prognostinis veiksmas yra realistinis tuomet, kuomet remiamės į didžiulį informacijos kiekį. Pagrindinė ašinė tema mūsų konferencijos tai Ukrainos klausimas, Rusijos agresija prieš Ukrainą. Dauguma pranešimų suksis apie tai. Konferencija organizuojama per nuotolį gruodžio 21 dieną, trečiadienį, 17 valandą. Maloniai prašome visus norinčius įsijungti ir prisijungti.